Ar yra žinių iš Denizo? Jis tau skambino? Denizas, paskutinį kartą mačiau jį renginyje, paskui jokių naujienų. Mūsų brolis toks, norėčiau, kad jis būtų su mumis, bet jis neatvyksta net į vadovybės kartą per metus organizuojamą susirinkimą. Feri, tai paskambink jam. Jei skambinsiu, aš neatsilieps. Jį tikriausiai vėl aplankė įkvėpimas ir ką nors kuria. Gerai, paskambinsiu. Perduok nuo manęs linkėjimus. Alio, Feri, tai kaip sekasi? Puikiai. Tavo broliui, Svainiai, Svainės broliui, visiems sekasi puikiai. O tau? Man irgi puikiai. Atvažiuok vakarienės, paplepėsim. Vakare turiu planų. Susipažinau su nauja mergina. Ketinu su ją susitikti. Bent jau tikiuosi, nes iš jos vis dar negavau žinių. Kas per mergina? Kol kas pats nežinau. Neseniai susipažinom, bet ji paliko man didelį įspūdį. Atrodo, įsimylėsiu. Įsimylėjo. Ir vėl, kas nutiko Lijai? Jos meilė kaip Stambulo biržos rodikliai. Tai kyla, tai leidžiasi. Sakau netiesą? Labai dėl tavęs džiaugiamės. Neabejoju. Žinau, kad šaipotės iš manęs, bet šį kartą viskas tikrai kitaip. Ta mergina netokia kaip visos. Ir linksma, ir rimta. Jaučiu, kad prasideda šimtmečio meilė. Hissediyorum. 100 yılın aşkı başlamak üzere. Anlayacağın işsizim yine. Taigi vėl esu bedarbė. Ir pradėsiu ieškoti naujo darbo. Juk sakai, kad darbas visai nesunkus ir atlyginimas geras. Kas taiga nutiko? Kız sen yoksa bu Japon akşam yemeğini... Gal japonų vakarėlių metu radai geresnį darbą, bet nesakai mums? Neradau jokio darbo. Iš pradžių atrodė, kad darbas nesunkus, bet pasirodė kitaip. Mano viršininkas labai nemalonus ir turi daugybę keistų įpročių. Kızlar şunlardan uzatın. Merginos, paduokite indus. Kız sen yoksa kovuldun mu? O gal tave atleido? Tikriausiai pradėjai aiškinti, kad ruošiai vienus patiekalus, o kitų neruošiai ir buvai atleista. Turėjai puikų darbą ir labai patrauklų viršininką. Nejaugi negalėjai palaikyti liežuvį už dantų? Nesupratau. Nori pasakyti, kad privalau daryti viską, ką liepia kiekvienas patrauklus vyras? Atleisk, bet nesu tokia. Tebūna jis prakeiktas. Neketinu pildyti visų patrauklių vyrų pageidavimų. Dar nepraradau savigarbos ir išdidumo. Nusprendėjai surengti man apklausą? Dieve, daryk, ką nori. Ji išprotėjo. Nurem, nesiliai. Eik. Ji nenorėjo tave sunervinti. Kim? Kas? Deniz. Denizas. Tau staiga pradėjo labai sektis. Vienas dingsta, kitas atsiranda. Nagi, atsiliepk. Efendim? Klausau, Denizai. Sveika, Nazli. Nasılsın? Kaip sekasi? Gerai. Namuose be laikraščių ir žurnalų radau įvairiausių antklodžių, kurias irgi norėčiau nuvežti į gyvūnų prieglaudą. Gal galime šiandien juos nuvežti? Onları da topladım. Bugün gidip götürelim mi? Tamam. Gerai. Olur, hem barınakta. Prieglaudos darbuotojai apsidžiaugs. Puiku, sutarėm. Iki pasimatymų. Terbiyesiz, ahlaksız. Tu esi neišauklėtas, neturintis sąžinės, šiurkštus ir labai blogas žmogus. Pamiršai, kas yra žmogiški jausmai. Pone Ikbalė, galite atsiųsti panelės Nazmijos telefono numerį? Žinoma, tai jau atsiųsiu žinutę. Ačiū. Fatoşum, çıkıyorum ben. Miloji, išinu. Gerai, Miloji. Mesaj. Gavai žinutę, nuo ko? Hadi bakıyorum hemen. Nėra vardo. Nazmiye Hanım. Panelė Nazmija, atleiskite, jei vakar šiek tiek peržengiau ribą. Feritas Aslanas? Parodyk. Biraz mı? Šiek tiek. Tebrik ederim. Jis neįtikėtinas. Ay, özür dilerim. Net atsiprašinėdamas jis demonstruoja egoizmą. Man nereikia jo atsiprašymo.
Ne yazıyorsun kız? Ką parašai? Mukaza. Mokuzai. Ką tai reiškia? Ne ya Japon? Tikriausiai japoniškai. Mokuzai. Rastas. Laikina gyvūnų prieglauda. Çok tatlı değiller mi? Jie visi labai mėly. Vos susilaikiau nepasėmusi vieno į namus. Nors jei tai pasilikčiau, manau, kad jie pultų į depresiją. Depresyona falan girer. Ya sen bayağı... Esi šunų užkalbėtoja. Hayır ya. Ne, tiesiog esu atvira bendravimui. Vos pažvelgus į jų akis galima viską suprasti, nes šunys labai nuoširdus. Ama bence bu... Manau, kad tai ypatingas sugebėjimas. Ben de Bet pripažink, ir aš nesu beviltiškas. Ne, tau puikiai sekėsi. Kai sargas davė tau užluotą ir uždarė duris, pamaniau, kad tikrai pabėgsi. Kesin kaçacak. Pasirodė ištvermingesnis, nei tikėjausi iš tokio kaip tu. Senin gibi birinden hiç beklemezdim. Senin gibi... Kaip suprasti iš tokio kaip aš? Pripažink, nesi panašus į vyrą, dažnai laikantį išluotą. Aslında Kol kas manęs nepažįsti. biraz daha... Jei turi laiko kur nors, pasidėkim. Sohbet edelim mi? Gerai. Tanıştığımızdan beri... Nuo tada, kai susipažinom, kalbėjomės tik telefonu. Kas tu kuo užsiimi, ką veiki, kai nedirbi padavėja? Necisin? Yani garsonluk dışında neler yapıyorsun? Garsonla arada... Padavėja dirbu tik kartais, kad šiek tiek užsidirbčiau. Onun dışında... Bet šiaip studijuoju magistrantūrą. Sen? O tu? Ben... Aš esu menininkas, kuriu muziką. Yani müzik yapıyorum aslında. Nerede O okuyorsun? ką studijuoji ir kuo būsi baigusi studijas? Ne olacaksın büyüyünce? Ya ben bugün iş yerinde... Šiandien darbo vietoje patyriau labai nemalonų nutikimą. Tačiau vakar mane apdovanokime ir nekalbėkime apie mano darbą ir profesiją. Geriau kalbėkime apie meną ir muziką. Bet tai mano darbas, viską tau papasakojau, todėl neišsisukinėk. Tamam. Gerai. tahmin et o zaman. Tuomet atspėk, kuo būsiu baigusi studijas. Veterinare. Ne, neatspėjai. Galėtum būti mokytoja, Öğretmen... nes puikiai perteikia informaciją. Çok iyi anlatıyorsun. Hayır. Ne. Doktor. Gydytoja. Daha neler? Na jau. Pamačiusi kraują, apalpčiau. Aa Deniz. Denizai kvapas mus kviečia. Koku beni Bėgam. çağırıyor, koş.
Çeyrek mi yarım mı? Ketvirtį ar pusę? Visa. Ką, visą? Juokauju. Usta kolay gelsin. Labas vakaras. Sveiki, prašau. Norim 2 porcijų po pusę kepalo. Vieną tegul būna aštri. Gerai, ponia. Tadına bakayım. Paragausiu. Çok güzel. Labai skanu. Bir de biber de olsun. Į maną įberk pipirų. Gerai, panelė. Ir pjaustydamas kepenėlės pridėk raudonėlio. Gerai apkepink ir prieš pabaigą įberk pipirų. Gerai, tuoj paruošiu. Vay, kokoreç. Atrodo, esi kepenėlių specialistė. Man irgi tai paruošk. Gerai, tuoj pat. Beğendin mi? Buvo skanu? Sence? Kaip manai? Usta ellerine sağlık. Labai ačiū. Į sveikatą, brolau. Salsa mı yapıyorlar? Ten šoka salsa? Bachata galiba. Atrodo bačiata. Biliyor musun? Moki? Ben Güney Amerika'da Neseniai grįžau iš Pietų Amerikos. orada birkaç şey Ir tai öğrendim. vienas dalykų, kurių ten išmokau. Onlardan biri. Dans etmeyi sever Tau misin? patinka šokti? Severim aslında. Taip, bet neįtin sekasi. Nė už ką nešokčiau matant šitiek žmonių. Mümkün değil. Hadi gel. Eime. Ne oluyor? Kur? Dans edeceğiz. Šoksim? Ay yok artık. Tikrai ne. Ya hadi. Na, geime. Deniz saçma. Denisai, liaukis, užtrauksiu tau gėdą. Oluruz vallahi. Nieko nenutiks, ateik. Aşk olsun. Negaliu patikėti. Atsipalaiduok pats, nes neišmokau. Gerçekten yapar. Patikėk, labai paprasta. Deniz çok enteresan bir adam. Denisas labai įdomus vaikinas. Jis labai išprusęs, linksmas, mėgsta šokti, valgyti gatvės maistą, o svarbiausiai myli gyvūnus. Ir gyvūnai jį. Hayvanları seviyor. Hayvanlar da onu. Demek ki iyi bir adam. Vadinasi, jis geras žmogus. İyi de sen niye Kodėl nepapasakoji jam apie save? Ne bileyim Fatih. Nežinau, Hiç nenorėjau. içimden gelmedi. Po visko, kas nutiko, nenorėjau kalbėti apie darbą. İş hakkında konuşmak Laimės labai supratingas ir manęs nespaudė. Allah'tan kibar adam ama. Hiç üstelemedi. hem zengin Jis turtingas, bet toks pats paprastas kaip mudvi. ne güzel öteki. Laimė netoks pasipūtęs kaip anas. Al işte. Tu teisi, jie abu turtingi, bet šis žmogiškas. Jei Feritui pasiūlyčiau suvalgyti gatvės maisto, pirmai jis patikrintų savivaldybės leidimą, o paskui pareikalautų higienos laboratorijos tyrimo. Pamiršk jį ir galvok apie ateitį. Neleisk mintims apie jį gadinti tau nervų. Galėtum pagalvoti, kad jis kilęs iš karališkos šeimos, bet jo galvoje niekingos mintys, begėdis. Bir de son imza şu. Ir čia paskutinis dokumentas. Ferit Bey, bu Pone Feritai, vakar neradau naujos vyrėjos. Yra daugybė kandidatų, bet ne viena man nepatinka. Tamam. Birkaç Gerai, galiu kelias dienas pakentėti, bet paskubėkite. dışarıda yemek yiyecek. Jei vakarieniausia ne namuose, prisidėk prie mūsų, rezervavom staliuką savo mėgstamam restorane. Tau juk patinka jų maistas? Gerai, noriu pamatyti bulutą. Puiku. Pakviesti ir Nazlį. Bulutas užsispyrė, kad būtinai ją pakviestume. O aš noriu susipažinti ir tuo pačiu padėkoti. Ne teşekkür Padėkoti už ką? Jei buvo sumokėta už darbą. Benim işim. Nieko neprižadu. Jei turėsiu reikalų, neatvažiuosiu.
Evet Ferit. Taigi, mano mielasis, gerasis draugė Feritai, Anlat bakalım. pasako, kas dedasi. Ne oluyor Engin? Ką turiu omenyje? Nazlı denen Kažkas nutiko su ta mergina, Nazly. Pasakok. Engin çok işim var. Sen bu aralar fazla Laukia daug darbo, atrodo, kad turi per daug laisvo laiko ir tau nuobodu. Ferit. Feritai, Onca yıllık esam labai seni draugai. Oğlum sen beni... Pažįsti mano pirmąją merginą, o aš žinau viską apie tave. Ben de senin ciğerini bilirim. Su Nazly nutiko kažkas, kas tau neduoda ramybės. Hem de içini yiyen bir şey. Hadi anlat. Nagi, pasakok. Mama, paskambink. Mielasis skambino, bet neatsiliepė. Pamačiusi, kad skambinom, ji perskambins arba šiek tiek vėliau pamėginsim dar kartą. Nelaukim, paskambinkim dar kartą. Štai skambino. Alio. Labadiena, skambinote, aš Nazly. Sveika, Nazly, aš Zeinebė. Buluto mama ir Ferito sesuo. Atleisk, kad paskambinau lyg perkūnas iš giedro dangaus. Tavo telefono numerį davė buhalterė. Gali kalbėti? Taip, klausau. Bulutas nuolat kalba apie tave. Be to, praėjusį vakarą padėjai Feritui priimti ponus Nakatanius, todėl panorau su tavim susipažinti ir tuo pačiu už viską padėkoti. Noriu šį vakarą tave pakviesti vakarienės. Ir aš labai norėčiau su jumis susipažinti. Bet tą vakarą atsidūriau ten atsitiktinumo dėka, todėl nereikia dėkoti. Bet šį vakarą prisidėsi? Deja, šiam vakarui jau turiu planų. Nazly, labai prašau. Bulutai, kaip gyveni? Jeigu šį vakarą atvažiuosi, bus labai gerai. Jeigu ne, labai blogai. Gal aš net susirgsiu. Tamam o zaman gel. Na gerai, tuomet atvažiuosiu. Puiku, 8:30 lauksim. Adresą netrukus atsiųsiu. Tamam Zeynep Hanım. Gerai, ponė Zeinebė, iki pasimatymo. Vay be, bir hafta... Oho, kiek daug visko patyrėte per 10 dienų. Judu su ta mergina jau turite praeitį. Į tik ruošia maistą, neperlenk lasdos. Net praleido smagų vakarą kartu su Bulutu. Eilinis vakaras, nes Bulutui buvo nuobodu. Oğlum evinden... Tavo namuose dirbo daugybė vyrėjų, bet Nazly valgiai tave sužavėjo. Bu Nazlı denen kızın yemeklerine bayıldın. Bayılmadım. Tiesiog sakiau, kad ji gerai gamina. Ferit, Feritai, žinau, kad pats įbrukau tau tą mintį. diyorum bu fikri ben soktum senin aklına ama... Yani kızma... Bet jei ji iš tiesų būtų turtuolių medžiotoja, nedirbtų vyrėja. Bilmiyorum. Nežinau, Enginai. Belki de ayıp ettim. Gal be reikalo ją įžeidžiau, Ama belki o de gal ji kızın tik apsimeta. numaraları numara- Nežinau, ką galvoti. Bilemiyorum, gerçekten bilemiyorum. Ay Fatoş ya. Jai paskambinus apstulbau ir nežinau, ką sakyti, pažadėjau nuvažiuoti, bet labai nenoriu. Bijai, kad gali pasirodyti Feritas. Jeigu jis atvažiuos, gali nutikti labai nemalonių dalykų. Kodėl to rūpi? Nesigadink nuotaikos ir nekreipk į jį dėmesio. Žinoma, nekreipsiu. Važiuoju tik tam, kad pamatyčiau Bulutą ir todėl, kad paprašė jo motina. Tik ne šią. Net nežiūrėsiu jo pusę. Nazlı. Nazly, Hoş geldin Nazlı. sveika, Nazly. Çok sevindim. Labai džiaugiamės, kad atvažiavai. Aš Demiras, Buluto tėtis. Labai malonu. Hayır demesine zaten Ji neturėjo galimybės atsisakyti. Aš Zeinebė, ponaičio Buluto mama. Labai malonu. Kaip gyveni, Bulutai? Sėskis čia, šalia manęs. Nazlı. Nekantravai. Kur teta Nazly? Štai ir atvažiavo. Bir dakika ya. O Ji mane teta, o draugė. arkadaşım o benim. Duok 5. Efendim Zeynep? Klausau, Zeinebė. Feritai, laukiam tavęs, kur tu? Kaip tik išeinu iš namų, bet net važiuosiu pas jūs. Kur nors netoliese pavalgysiu ir grįšiu namo. Supratau. Anladım. Po 10 minučių būsi čia. Dakikaya buradasın. Bulutas labai apsidžiaugs. Çok sevinecek. Bulutçum dayın. Bulutai, tavo dėdė jau važiuoja. Ay uçtu hava. Jis ėmė šokinėti iš džiaugsmo. Nebegaišinsiu, tavęs laukiame. Iki. Hadi görüşürüz. Bay bay.
O an Bay Nakata Labai norėčiau tą akimirką pamatyti pono Nakatanio veido išraišką. Reikėjo pamatyti mano veidą. Išpylusi gėrimą ant jo žmonos, pradėjau melstis, kad prasimėgčiau kiaurą žemę. gireyim diye. Ferit bu şekilde. Labai jokinga. Feritas pasakojo visai kitaip. Gaila, kad nebuvai tenai. Bence orada olmak Turėtume džiaugtis. Yani şu Dabar gal ir skamba jokingai, bet tuo metu tikrai taip nebuvo. Vis tiek norėčiau matyti. Ama neden konu... Kodėl taip sakai? Manau, buvo labai jokinga. Yoksa Mano dėdė nesijokė. bulut Nepasakyčiau, kad juokėsi. Ta akimirka pono Ferito nebuvo šalia, bet kai prieėjo, jo akis degė ugnimi. Gal tavo dėdė vėliau ir juokėsi, bet tą akimirką elgėsi taip, lyg norėtų nužudyti Nazlį. bence o kadar Manau, jei aplinkui nebūtų buvę liudininkų, jis tikrai būtų pamėginęs. Iki šiol niekad nejaučiau potraukio padaryti nusikaltimo. Sveikas. Sveikas, Feritai. kanunlar... Niekada nepažeidžiu įstatymų, bet manau, kad panelė Nazlį šio klausimo elgėsi laisviau. savunması Gyvenime nesu nekaltiems žmonėms siūliusi nepadarių dalykų, ypač jei jie išgėrė. Ama gücü yerinde Bet jei jie blaivus ir suaugę, gali pasielgti nenuspėjamai, tiesa? Ne, taip elgesi tik šaltakraujai verslininkai, tokie kaip jūs. Bulut. Bulutai, Soğuk sakydama šaltakraujus verslininkas, sakai taip, lyg kalbėtum apie šaltakraujus žudikus. Taip, mano manimo, nėra didelio skirtumo. yok. İkisi de Ir tie atlieka detalę rizikos analizę, skrupulingai viską apskaičiuoja ir stengiasi nepriekaištingai įgyvendinti. yeterince kış. Sakoma, kad tas, kas pakankamai provokuojamas, gali ir nužudyti. Dayı, neden bana O kodėl liepėt man užsikimšti ausis? Kalbėjot apie zombius? zombilerden mi bahsettin? Hayır Bulut'cum. Ne, melasis, jokių zombių. Apie juos kalbėti draudžiama. Hem zombi değil. Be to, zombiai neegzistuoja. Şimdi Ferit Melasis, Nazlı senin Nazli tavęs nepažįsta, şaka yaptığını anladı. todėl gali nesuprasti, kad juokauja. Şakada bir gerçek. Kiekvienas juokas turi dalelytę tiesos, todėl geriausia mums su punu Feritu išlaikyti atstumą. aramızdaki mesafeyi korumak. Bulut da ben Mudu su Bulutu žinome, kad mano brolio širdis auksinė. gibi bir yüreği var. Tiesa, sūneli, Bebeğim. O zaman Vadinasi, mano dėdės širdis metalinė? börek mi oluyor? İyi ki geldiniz lan, ne güzel. Labai džiaugiuosi jūs matydamas, padarėte puikią staigmeną. Kodėl neatvažiavote anksčiau? čia ne mano mintis, sužinojo, kad važiuoju pas tave, jie panoro važiuoti kartu ir padėkoti. Sakė, kad turi pavalgyti, todėl atvažiavom. Puikiai padarėt, maisto visiems užteks, sėskitės. Na, žiūrėkite. Gavo darbo, žinoma. Puiku. Ką ruošiai galiu padėti? Makarna yapıyorum ya. Nieko sudėtingo, verdu makaronus. Salotų? Gerai, Bıçağa dikkat et. būk atsargi, peilis labai aštrus. Nazlı. Nazly, o kodėl metį darbą? Yoksa evi daha... Nejaugi dėdė supyko už tai, kad sujaukėm namus. Bulut'cum aşkım. Ne, nieko panašaus. Bulut haklı ama. Bulutas teisus, kodėl metei darbą? Pasakyk tiesiai, šiai pati, ar Feritas tave atleido? Lütfen söyle. Biz alıştık artık. Mes pripratę klausytis apie Ferito rūpesčius su vyrėjomis, todėl tikrai nenustepsim. Iš jau pati. Ben istedim. Aš atleidau. Ferit Bey'in belli Pono Feritui kliuvo kai kurie dalykai, tiesą sakant, man nereikia. Be to, dėl darbo negalėjau lankyti vasaros seminarų. Todėl taip tik geriau. isabetli oldu. Ya anne bak... Mama, aš visai nenoriu miego. Galim nuvažiuoti pas dėdę Denizą? Bulut'cum çok geç oldu. Sūnelė jau labai vėlu, netrukus važiuosim namo. Tėti, prašau, nuvažiuokim. Dėdė mums pagros ir bus labai linksma. Amcam bize çok güzel müzikler çalar. Yani am. Geriau tiesiai sakai, kad nori mušti dėdės būgnus. Bir kahve Gerai, užsuksim išgerti kavos. Negaliu atsakyti sūnui. Jums leidus, Man metas. Kaytarmak yok. Tuomet važiuosime visi kartu, neįsisuksite. aš išsisuksiu iki. Bet sutarėm važiuoti visi kartu.
gerek yoktu ya. Ben Kam varginaisi, būčiau sutvarkęs pats. Eline sağlık. Buvo labai skanu. Niekas nemoka ruošti makaronų taip kaip tu. Yok canım. Liaukis, juk tai tik paprasti makaronai su pomidorų padažu. Deniz. Denizai, Bitti. baigta. Bitti. Seni artık üzmeyeceğim. Daugiau tavęs nebeskaudinsiu. Seni de beni Ir üzmeyeceğim. neleisiu, kad skaudintų mane. Önce dost ol. Noriu, kad būtume draugai, O her şey. nes tai svarbiausia. Dostumuza. Už mūsų draugystę, Dostluğumuza. Už draugystę. Hop! Dedeler! Na, seneliai, pagrokim. Dayı biz de seninle Tėte, mudu su Nazli važiuosim su tavim. Nazlı'yla beraber. İyi bakalım. Gerai, sėskitės. Hadi binin. Nazlı hadi. Nazli, lipk į automobilį. Hadi biz de arkanızdan. Važiuojam iš paskos. Nazli, sėskis į priekį, gerai? Tamam bu. gerai sutarėm. Lipk. Nazlı biliyor musun benim Mano dėdės namai milžiniški ir labai gražus, pasi visada labai linksma. Be to, ten stovi milžiniški būgnai. Kai buvau mažas, jie buvo už mane didesni, bet aš jau užaugau. Bu çocuktan benden büyükmüş ha. Yani ben artık Mano dėdė labai gražiai groja. güzel şarkılar çalıyor. Bulut. Matau, kad labai myli savo dėdę Bulutai. Taip, labai myliu ir aną dėdę ir šitą, bet abu skirtingi. Tiesa, dėdė. Hadi oradan küçük. Ne, jau gudruoli. Sakai, taip tik tam, kad nesupykčiau. Büyükler küçük. Suaugę negali pykti ant vaikų. Amca bak buna. Dėdė, susipažink, čia Nazli. Ne alaka ya? Netikiu. Çok Kokia didelė staigmena. Jis pavadino tave dėde. Manau, tikroji staigmena man. Nazlı'yı tanı. Pažįsti Nazli? Žinoma, O benim dans... ji mano šokių partnerė. Ama biliyor musun? Ji kepa labai skanius sausainius. Yapıyor. Aa bilmiyorum. Nežinojau, bet žinau, kad ji labai mėgsta gatvės maistą. Amcan da O tavo dėdė Lotynų Amerikos šokių žinovas ir puikus tvarkytojas. Siz nerede? Iš kur judu pažįstami? Konuşuruz. Papasakosiu viduj. Hadi girin içeri. Na, užeikit. Vay be dünya. Neįtikėtina, koks mažas pasaulis. Evet. Taip, koks atsitiktinumas. Ben Ferit Bey'in... Ačiū. Ferit Bey'in mutfağında... Dirbau pono Ferito virtuvėje ir norėdama papildomai užsidirbti viename renginėje, dirbau padavėja. Size şirket yapmış. Pasirodė, kad renginį organizavo jūsų įmonė. Vadinasi, esi vyrėja? Taip, įkliuvau. Baigiau gastronomijos studijas, dabar mokosi magistrantūroje. Yok Vakar vakare mėginau atspėti jos profesiją, bet niekaip nepavyko. bulamamıştım bir türlü. Ha, siz... Vadinasi, susipažinote visai neseniai? Taip, jūsų renginyje. Ferit abinin... Dirbai Ferito namuose, bet nežinojau. Neįtikėtina. Yani bir dakika. Vadinasi, dar neragavai nuostabių Nazli patiekalų? O halde... Kimse Nazlı'nın Niekas nemoka ruošti maisto taip skaniai kaip Nazli. Net mamam. Sūnau. Grįžę namo pasikalbėsim. Ben sadece köpek... Žinau tik tiek, kad mokė susikalbėti su šunimis ir nuo gimimo esi talentinga šokiams. Na, Ferit abi işe... nebedirbi pas Feritą? Ferit'i sanki... Lyg jo nepažinotum. Nazlı bence... Ir taip keista, kad Nazli iškentė 2 savaitės. Nazlı işi bırak. Nors jie išėjo iš darbo, surengėm šią vakarienę, norėdami su ja susipažinti ir padėkoti. Şey organize ettik. Harika yemek yapıyorsun. Puikiai gamini, esi talentinga šokėja, gali susikalbėti su šunimis. Kokiu dar turi talentų, apie kuriuos nežinome? Mutlaka var. Jei tiek sužinojom vos per savaitę, tikrai turi dar daugiau. Ya benimkiler... Ta gali daryti kiekvienas, Şarkı söylemek... nepalyginsi su dainavimu. Bir de... O dainuoti mini reikia didelės drąsos. cesaret. Mano balsą pakenčia tik mano geriausia draugė ir jaunesnioji sesuo. Bir de aile kontenjanından kız kardeşim.
Abartıyorsun bence. Manau, kad perlenki lasdą. Bet to nesu įsitikinusi, kad gerai dainuoju. Millet. Beje, Alėja pradės dainuoti Tanžų bare. Gerçekten. Ne güzel. Puikiai žinia. Sveikinu. İlk programı yarın. Pirmasis pasirodymas rytoj, eisime paremti. Nazlı. Nazly, atvažiuok ir tu. Ben mi? Aš? Yok ya. Ne, ačiū. Gel bence. Atvažiuok, man bus malonu. Konuşmuş olursun hem de. Gali pasimti ir draugę bei Arkadaşını da seserį. getir, hatta kardeşini de getirebilirsin. Tamam. Gerai. Geliriz o zaman. Tuomet mielai atvažiuosim. Seve seve geliriz. Ferit, Firai, tai ir tu atvažiuosi, tiesa? sen de geliyorsun, değil mi? Benim işler var. Turiu labai daug darbo, atvažiuosiu kitą kartą. Olsun ya. Kaip tau negėda? Ne güzel hava Tai mı? puikiai būtų reklama. Įsivaizduok antraštės. Garsus verslininkas Feritas Aslanas atvyko paklausyti Alėjas. Yarın bir ihale. Rytoj dalyvausim viename konkurse. Jei laimėsim, švesime jūsų bare. Šaunu. Rytoj visų jūsų laukiam. Tamam o zaman. Puiku, jūs atšvesite klausydami Alėjas, o mes su mama važiuodami į Aivaliką. Ayvalık yolunda kutlamaya devam. Tiek daug dirbant reikia ir pailsėti. Bu kadar çalışmak. Tiesa, mieloji. İşaret değil mi hayat? Kesin aldık. Nebejoji, kad laimėsim? Žinoma, nekantrauju pamatyti Hakano veido išraišką. Tiesa, partnerį. Hayatım. Mielasis, İhale için mi? nejaugi vis dar ruošiesi rytojos konkursui? Hesap yapıyorum aşkım. Skaičiuoju, kokią didžiausią sumą galiu siūlyti. Teklifi daha ne kadar çıkarabileceğime bakıyorum. İyi de çocuk. Bet vaikinai viską jau paskaičiavo. Bus taip, kaip bus. Atsipalaiduok. Olur. Boş ver. Boş ver ama Negaliu, mieloji, negaliu. yarın benim yine Rytoj turėsiu nuolat kelti siūlomą kainą, tad man reikia žinoti savo ribas ir kiek galiu didinti pasiūlymą. zaten Man labai nepatinka tokie konkursai. Nasıl ya? Kokie? canım işte böyle sıkı Griežtai tikrinami, kuriuose negalima manipuliuoti. Tariamai sąžiningi konkursai, nes tokiais atvejais mudu su Feritu rungiamės nesažiningai. efendiyle eşit yarışmış olmuyoruz. Onlar Jis ir jo svita gimė vilkėdama auksiniais marškinėliais, nes paveldėjo tėvų ir senelių turtus. Tokia tiesa, mieloji, keli milijonai dolerių jiems nieko nereiškia. koymaz ki. Hakan. Mielasis, Nori pasakyti, kad klystu? Viską, ką turiu, pasiekiau savo darbo ir proto dėka. Zekamı Neturėjau turtingų tėvų ir negavau palikimo. Galiu su jais rungtis tik gudraudamas. Tai, ką jie vadina intrigomis, aš vadinu teisingumu. Yani onların dalavere dediğine ben adalet diyorum. Aşkım. mielasis, Bak. nepamiršk, kad investavom visą mano tėvo palikimą. Tiesa, Paskui, vadovaudamiesi tavo patirtimi ir išmintimi, įkūrėm įmonę. Padarėm tą kartu ir mums to gana. Bunu biz ikimiz yaptık. Bu bize yeter zaten. Hadi gel ya. Nagi, eime į lovą. Hadi sen git ben. eik, netrukus ateisiu. Gel gel. Eikš. Söz arkamda. Prižadu, ilgai netruksiu. İyi bak gidiyorum. Gerai, einu. Išeinu. Gerai. Yetmez demek. Ne, man to negana. Ferit. Nebūsiu laimingas, kol nesutraiškysiu Ferito likmusės. Seni Sutriuškinsiu tave, Feritai. sinek. Sunaikinsiu. Kuçu. Miegalius. Ben sana yardım edeyim. Padėsiu tau. Ne, nereikia. Viską čia paliksiu, o rytoj susitvarkysiu. Nazlı. Nazly, Harika görünüyor. puikiai atrodai. Teşekkür ederim. Ačiū. Bu arada Beje, susisiekiau su tais muzikantais. Jie kartais groja parke ir pažadėjo man pranešti. Jei nori, vėl ten nuvažiuosim.
Denizai, pasaulis dar nepasiruošęs mano šokiams. Netiesa, manau, esi talentinga. Tau taip atrodo. Bet tai tiesa. Ben gidiyorum. Man metas. Dur abi ne acelem var? Kur skubi? İyi geceler. Labanakt. Ne oldu ya böyle birdenbire? Kas jiems taiga nutiko? Ir mes važiuokim. Jau vėlu? Taip, jau vėlu. Hadi biz de kalkalım. Važiuokim ir mes. Gerai. Asuman, hadi. Asumanė, pusryčiai paruošti. Nazlı. Kaip manai, turėčiau paskambinti Enginui? Hangi Engin? Engin? Kokiam Enginui? Kas jis? Ferito draugas, kuris davė man kortelę. Pamečiau ją, paskui vėl suradau, pameni? Of Nazlı. Nejaugi visiškai manęs neklausai, Tatlım doğru. nes netinkamai pasakoji. Diyeceksin ki. Turi sakyti Enginas, kuris mano, kad esu mados namų savininkė. Tasarımcısı ve haliyle Ketinu tapti garsia modeliuotoja, todėl normalu, kad turėsiu ir mados namus. Tiesiog pranešiu jam iš anksto. Allah Fatoş'cum A gerçekten. jei pasakysi jam tiesą, skambink. Jei tavo melagystė išaiškės, mums abiems bus gėda. Yok. Nepurkštauk. Yok Fatoş. Arıyorsun Engin diyorsun ki Engincim durum. Paskambink ir pasakyk, kaip viskas yra iš tiesų. Kad nesugebam net sumokėti nuomos ir greitai mirsim iš bado. Alio, Enginai, aš Fatošė, melagė Fatošė. Neturiu mados namų. Gyvenu kartu su jūsų viršininko vyrėja Nazili. Esu labai sunkioje padėtyje. Visiškai neturiu pinigų ir net negalim sumokėti būtų nuomos. Ya beş parasız. Aa. Engin tebrik. Jis išjungė. Çok şaşırdım. Labai nustebau. Bir de şaşırdım. Dar nustebo. İyi iş çıkarttık. Puikiai padirbėjom. Visi sutinka su šiomis sumomis, tiesa? Taip. Hadi. Nagi, privalom laimėti tą konkursą. Pirmin. Yalnız Feritai, kontroliuok Demirą. Nenoriu, kad jis didintų sumas vien tam, kad įveiktų Hakaną. Dėl Dievo, mėloji, gali manyti, kad stengiuosi vien dėl to tipo. Haklı Demir. Hiç bulaşma. Zeynepė teisi net nemėgink, jei Hakanas gali mokėti daugiau, tegu laimi. Nesijaudink, būsim visi kartu. Labai nekantrauju pamatyti Hakano veidą po pralaimėjimo. Ay Asuman. Asumanė, nagi, jau pusryčiojom, jį pavėluos. Geç kalacak. Var mı iş? Yra darbo pasiūlymų? Bir mekan. Taip, vienoje kaivinėje savaitgaliams ieško papildomų virtuvės darbuotojų. Paskambinsiu jiems. Ben onu arayacağım herhalde. Sen de. O pas tave? Ay benim de şansım. Man nuolat pasitaiko vestuvinės sukneles siuvančios įmonės. Jiems reikia greitai siuvančių juodadarbių. Noriu dirbti ten, kur galėsiu tobulėti. Silmeye odaklan. Turėtum galvoti, kaip greitai papildyti mūsų biudžetą. Alo Engin? Alio, Anginai, Ha, ben Fatoş. aš melagė Fatošė. Aramıştım Neseniai ya. skambinau. Selam. Turite man darbo, ne? Tuomet gal turite vyrą? Ha, iş yok mu? Koca da olur. Susituokim. Koca var mı koca? Evlenelim mi? Ha? Ben bakıyorum. Atidarysiu. Lütfen bir işe yararsınız belki. Puiku, bent kažko pasitarnausia. Buyurun. Sveiki. Labadiena, atvežiau siuntinį paneliai Nazly. Ben kardeşiyim ama. Ji viduje, o aš jos sesuo, todėl galiu paimti. Ferit Aslan. Jie atsiuntė ponas Feritas Aslanas. Atleiskite. Efendim Engin Bey. Klausau, ponia Enginai. Yakınlarda Taip, esu netoliese. ablanıza. Perduokite į seseriai. Gerai pasirūpinsiu. Kas čia? Ablama gelmiş. Siuntiniai sesiai. Ablacığım sana... Sesute, gavai siuntinį nuo bausio viršininko Ferito Aslano. Tikrai? Benim elbise Tai ir mano kurta suknelė, kokia laimė. Hani şu Japon Tavo sesuo vilkėjo važiuodama į Japono renginį. onu giysin diye. Sen daha... Renginyje vilkėtą suknelę palikai viršininko namuose? Kodėl nieko man nepasakoj? Nagi, įdėmiai klausau. Asumancığım Fatoş'a... Tegul Fatošė papasakoja. Jei sekasi geriau? Başlamışken, tabii. Tik prašau, neprisigalvok nieko. Fatoş'cum.
Asumancığım. Tavo sesuo nuvažiavo į pono Ferito namus tik tam, kad išvirtų jo svečiams, japonams, turkiškos kavos. Juk žinai, kad ji kalba japoniškai. Gali tai praleisti, man rūpi stebuklinga akimirka, kai ji nusivilko suknelę. Nenoriu tavęs nuvilti, bet ši istorija vykstėsi ne taip, kaip tikėsi. İlerlemiyor. Ay nasıl O kaip? ilerliyor peki? Ya işte ben servis... Prieš virdama kavą suknelę nusivilkau. Juk negalėjau rizikuoti ją išteplioti. Asuman Ir persivilkau darbiniais drabužiais. görevlilik kıyafetlerinden birini giydim. Sonra da geç... Paskui vairuotojas visus namų darbuotojus išvežiojo po namus, o tavo sesuo paliko suknelę tenai. Labai nuobodu. Yani zaten sen... Būčiau nustebusi, jei išgirščiau kitokią istoriją. Pamačiusi tokią didelę dėžę, pamaniau, kad viduje kažkas ypatingo. Įdomu, ko tikėjaisi. Prisipažinsiu, ir aš tikėjausi ko nors kito.